Ten, kur mes esame, turime būti patys gražiausi, patys draugiškiausi ir jei ne darbais, tai bent mintimis, turime būti ten, kur buvo pirmas žingsnis, kur mes ėjome į mokyklą, kur mes tarėme gražius žodžius ir džiaugiamės gyvenimu. Man labai smagu būti čia, tokioj naujoj erdvėje, naujoj vietoje. Aš matau dabar raibuliuojantį ežerą, sunkiai visų veidus dabar matau, bet tai yra labai nuostabi vieta. Ir tie žmonės, kurie atvažiuoja į Obelius, sako, pas jūs yra labai, labai gražu. Tai aš labai norėčiau pakviesti visus džiaugtis savo tėviškėmis, savo gimtinėmis ir tiesiog pasižiūrėti, kas yra gražaus pas mus. Prikelti tuos, paieškoti, kaip Juozas Tumas Vaižgantas deimančiukų, matyti tai, kas yra smagaus, paieškoti daugiau pliusų negu minusų visame mūsų gyvenime.